Lieka 2 sekundės. 2 sekundės greitas perdavimas ir Anthony Islandas suspėjo išmesti kamuolį ir pataiko iš 3 taškų zonos. Anthony Islandas, koks metimas. Košmariškai sezoną pradėjęs Utenos Juventus pastaruoju metu išgyvena tikrą renesansą. Vienas svarbiausių Žydrūno Urbono dėlionės detalių yra komandos varikliukas, 26 vos metro 76 cm įžaidėjas Anthony Islandas. That's always been the knock against me, you know, I'm too small, too short, you know, can't do this. So I just took that as a chip on my shoulder, embraced it with motivation, and, you know, like, I use that to my advantage. You know, I'm small, so a lot of guys that I play are taller than me, so they don't want to get down in a defensive stance, you know, because I'm small, and I'm quick, you know, I'm fast, I can dribble good, and I can make good decisions. So all those, you know, those negative things, I'm too short to this, there's also a positive to all those things, you know, so it works out. Patiko jo ta energija, vienareikšmiškai tas greitis, natūralu, kad jis mažas, turi kažką, tai turėjo dominuojančio, tai greitis. Šoklumas, jis gali dėti krepšį savo ūgių būnant. Tiesiog jisai mėgsta tą visą greitesnį krepšinį ir mėgsta bėgti. Žaisti tiesiog laisviau, nemėgsta labai tuose būti rėmuose, nes daug improvizacijos ir manau, tas jam gerai visai gaunasi ir tritaškiai viskas ateina su tuo laisvumu, tai jisai tą viską turi. Žaidėjas aikštelėje traukia dėmesį ne tik puikiais krepšinio sugebėjimais, bet ir savo išskirtinę šukuoseną. The ancient people, they say, this is where your power comes from. And, you know, I didn't do it purposely. You know, it just, you know, I was in Poland last year and, you know, the lady messed up my hair. So I said, I'll never get a haircut again. I let it grow and then now it's to this, so I'm just gonna keep it going. It gives me, adds 2 more inches, 3 more inches to my game. So it's better going on the floor. Šukuoseną jį padidina, vienareikšmiškai, šukuoseną didinantį, jis nori atrodyti aukštesnis. Galbūt atspindėjo pasaulyje žiūrą, jis šiek tiek toks, nu, ne Bob Marley, bet kažkas link to, jam patinka ta tokia laisvė šiek tiek. O šiaip jis vyrukas, nu, absoliučiai pozityvus. Galėtų šiek tiek turėti to daugiau, galbūt tos tokios, nu, sveikos agresijos, taip sakykime, krepšinė aikštelė. Pas mus kaip rūbiniai yra, tarkim, 12 žmonių, ne? Tai nei vieno neturim kažkokio viruso viduj, tai jisai neišimtis ir taip pat ir savo jo kelių paskaldo ir ten visokių įdomių istorijų gali papasakoti. Žmogus yra tikrai nuostabus dalykas. Labai draugiškas ir pozityvumu trykštantis amerikietis. Gražių žodžių negaili ne tik kalbėdamas apie Lietuvą, bet ir apie savo naująją Utenos Juventus šeimą. They're a great group of guys. You know, I got a lot of funny characters on the team. You know, all super positive. And it's, you know, we have great diversity. You know, we have, you know, veteran Lithuanians, young Lithuanians, you know, veteran Americans and, you know, young Americans as well. So I mean, it's a great balance. Anot komandos narių, įspūdingus statistinius rodiklius demonstruojančių krepšininko karjeros lubos yra labai aukštai, tačiau norint jas pasiekti dar laukia ilgas kelias. Jisai turi tikrai labai gerus įgūdžius žaisti vienas prieš vieną. Jeigu būtų krepšinis 3-3, tai jis būtų, manau, nesustabdomas, nes būtų daugiau erdvės ir panašiai. O dabar, aišku, dabar daugiau žmonių susispaudžia, kažkam galima numesti, kažką dar gali apeiti 2 žmonės, jeigu net 2 ar 3 žmonės gali apeiti. Tai čia yra tik tais didelis pliusas. Kad jis potencialo turi žaisti aukščiausiame lygyje, absoliučiai taip. Manau, turėsim dar vieną labai įdomų žaidėją, žaidžiusi Lietuvoje, o gal dar kitą sezoną žaisantį Juventus ar dar aukštesiame klube. My future goal is just to continue to get to the highest level. You know, I want to play in EuroLeague, I want to play EuroCup. I want to, you know, get my shot at the NBA. There's a lot of things I have to learn and you know, I just look forward to the journey. And you know, that's the biggest thing. That's the reward at the end of the day. You know, we have goals, everybody has goals, but the little things that, you know, that you learn on the way to that goal is what you really cherish. SIL Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Bilietus platina Bilietai LT.